Sveiki atvykę, dabar tęsime Dakaro žodyną. Priority driver, tai yra prioritetiniai vairuotojai, šį statusą suteikia FIA, Tarptautinio automobilių sporto federacija. Yra trys tipai prioritetinių vairuotojų, tai yra platininis, auksinis ir sidabrinis, tai yra platinium, gold ir silver. Ir tai yra už pasiekimus skiriamas prioritetas ir tas prioritetas iš vienos pusės tau suteikia tam tikras galimybės. Tu starto tvarkoje stovi aukščiausiai, tu, kaip pasakyti, net jeigu tau kažkas nutinka negerai lenktynių metu, tai tu pagal tam tikrą formulę gali būti pastatytas šiek tiek aukščiau starto pozicijoje ir yra tam tikri apribojimai prioritetiniams vairuotojams. Na, pavyzdžiui, prioritetiniai vairuotojai gali važiuoti tik tai vieno tipo padangomis viso Dakaro metu. Tai yra vieta, kur lenktyniniai automobiliai gali užsipilti degalų. Tai gali būti ir lenktynių maršrute, na, ne greičio ruožė, bet pervažiavime esantį degalinę, bet lygiai taip pat tai gali būti speciali vieta, kuri atitinka tam tikrus reikalavimus. Vadinasi, yra komanda, yra gesinimo priemonės, yra specialūs nedegus audeklai, yra patiesta vieta, kad benzinas arba dizelinas arba kiti degalai išsilieja, kad nesusigertų į žemę. Na, kitaip tariant, tai yra vieta, kur turi būti atitikti tam tikrus reikalavimus. Lenktynių metu net ir greičio ruožė gali būti refueling zone. Dažniausiai tai yra vieta ir ta vieta yra skiriama motociklam ir keturačiam, nes lenktynių distancija greičio ruožas gali būti pakankamai ilgas, o keturačiai ir motociklai neturi tokių didelių degalų bakų. Gali būti net ir automobilė tokia refueling zone, bet tai būna jau labai retai. Let's join refueling zone. Target time, tai yra laiko limitas arba laiko norma, kuri yra dažniausiai duodama įveikti greičio ruožą. Kitaip tariant, tu greičio ruožą įveiki greičiausiai įmanomai, nes tai yra greičio ruožas, bet tu negali greičio ruožo įveikti mažiau negu per tam tikrą laiką ir jeigu tu nepatenki į tą laiko limitą, tai tu gali gauti papildomų baudų arba netgi būti diskvalifikuotas. Loop stage. Loop stage tai yra greičio ruožas, kuris prasideda ir baigiasi toje pačioje vietoje. Na, kitaip tariant, tu gali išvažiuoti Dakare iš bivako, na, sakysime, nežinau, 1 kilometras už bivako yra tavo startas ir tu darai kilpą, toks kaip kilpinis greičio ruožas, kad tu startuoji, darai kilpą ir grįžti praktiškai tą pačią vietą. Tai yra kilpinis greičio ruožas. Marathon stage. Tai yra maratono etapas ir tai yra iš esmės 2 lenktynių dienos arba 2 etapai, kur tarp jų naktį tu negali gauti komandos pagalbos. Tai yra daroma tam, kad suvienodintų labai gerai pasiruošusių komandų ir na, paprastesnių komandų galimybės. Tai yra 2 dienos, kuomet lenktynininkai gali lenktyniauti su automobiliu ir jį remontuotis tik tai tame automobilyje esančiomis detalėmis ir įrankiais, be pašalinės pagalbos. Timed service arba riboto laiko servisas. Na, Dakaro metu mes grįžtame į bivaką ir turime laiko kitos dienos ryto. Tai vadinasi, neribojamas servisas. Bet būna lenktynės, arba būna skirtas laikas, net ir Dakaro metu, kur servisas yra ribotas. Jis gali būti 15 minučių, gali būti 20, gali būti pusę valandos, gali būti valanda, 2, 3. Bet tokiu atveju, jeigu tai yra ribojamas servisas, tai tu negali automobilio remontuoti ilgiau negu tą laiką.
Tuomet gali būti taip, kad tu gali turėti tik tai ribotą kiekį technikų, tai dažniausiai yra išduodami tam tikros spalvos raiščiai ir technikai turi dėvėti tuos raiščius ir teisėjai juos prižiūri, sakysime, pavyzdžiui, ne daugiau 3 technikų. Bet tokiu atveju, jeigu yra ribojamas servisas ir ribojamas technikų kiekis, tai ekipažas nesiskaičiuoja prie technikų ir tie 2 žmonės, vairuotojas ir šturmanas, gali padėti technikam remontuoti automobilį.